Sveiki visi su jumis Nekromas ir kaip matote mes Arkadijoj ir šiandien pas mus ir vėl mainiukas. Taip pažiūrėsim kas darosi su mūsų iškikle, kiek čia liko gyvent, 7.50. Na einam pataisysim. Pasitvarkysim, taip sakant. Taip, prie to pačio pažiūrėsim mūsų kastuvą. Atsarginis yra, šitą galim pataisyti pilnai. Taip. Įmam iškiklę. Ir pasitaisim už 20 pėdų. Iškruo taip. Ne? Taip. Pasiteisim iškiklį, va, kaip matot. Pas mus 27 pėdai. Čiut mažiau, nu, mažiau negu pusė, ja? Taip, čia mūsų iškiklė tokia. Šitugi, kaip ir bombikių 150 pėdų. Va. Kad būtų aišku, va matot, 150 pėdų. Tai yra bendras nusužėjimas, mes po to paskaičiuosim. Bendras nusužėjimas gaunasi 177 pėdai. Taip? Taip, aš čia vis bandau, jeigu ką, nepykit, vis bandau susireguliuoti normaliai mikrofonas, kad pasiektų. Taip, čia galim sumažinti, čia rodom du meniukus, va kad jau matytųsi, ir išsitraukiam žemėlapį, kad būtų aišku, kur mes einam. Taip. Taip, dabar mes eisim va tą kryptimą. Aš bent taip įsivaizduoju, čia taip įsigauna, va tą kryptimą. Taip, iškiklį ištraukta. 50 metimų. Taip, pažaisim žaidimukus. Va, metam čia. Medžiuojam mes viską iš karto, tai yra vienas metimas, 3 pėdai. Yra ir ruda, ir energija, ir taip vadinami lobiai. Nu, patys žinot, aš tik dėl to atskrendu į šitą gyvą. Ir ką dėl, kad čia yra galimybė maininti lobis, kas mane labai domina, ir aš labai noriu ką nors įdomaus ten iškasti, kol kas dėja man nepavyko nieko. Aš radau tik tai iš tokių dalykų, tik tai šitas vazas kol kas dvi skirtingas, taip ką mes šį prakočiuojam. Antrą lygį gaus Weapons Engineer Technology. Nu, mat, biški ir inžinieriukas vystosi, o. Ei, alio. Jūs taip neišdikaukit, biški, vaisiuką. Na, mes bėgam toliau, taip. Žiūrėsim ten, kur pasuksim. Todėl, kad šitą patį. Ten gali būti kokie nors mobai, negeri. Labai su jais piškintis aš nenoriu, aišku, apsiginti aš galiu. Pas mane yra šautuvėlis ir šoviniukų yra, jeigu ką. Taip, pas mus vėl penktas kalniukas, antras iš eilės. Einam kapstyti. Taip, dabar dėl ieškiklės, nežinau, čia kai kurie aiškina, kad ale, tipo šitą gen F105 čia blogas, atseit 211 geresnis, bet mano galva tai yra netiesa, todėl kad 211, kiek aš atsimenu, jisai yra mažesnis gylis jo,
pramušimo ir panašiai, taip kad jis tikrai negali būti geresnis. Nu, aiškina, atsit lūtas geresnis. Nu, lūtas, kaip žinote, nepriklauso nuo pačios iškyklės. Nu, tiksliau, bendrai, kažkiek priklauso, bet tai dar priklauso daugiau nuo jūsų šitų įgūdžių, nuo gylio ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, ką randat 211, tikrai rasit ir 200, oi, ir 105. Tai, paėmėm pirmą šitą iškapstą. Galbūt aš neteisus, gal mane kažkas pataisys, aš nežinau. Bet pagal mane yra taip, jeigu aš teisingai atsimenu duomenis. Kiek atsimenu, 211. Net reikia mažesnio lygio negu F105, kad galėtum naudotis. Ir ten, man atrodo, 400 metrų kažkiek tai, o čia 500 su viršu. Iš karto bazinį. Aišku, būtų protyrinta, būtų žymiai geriau, galėtum enhanceris dėti giliu, bet yra vienas toks niuansas, kad pratyrinta kainuoja ten apie 300 pėdų ir panašiai. Ir aš kol kas savo tokių dalykų vis dar negaliu leisti, nes kad tai nebūtų jokinga, mano čiutinė visas biudžetas yra maždaug toks mėnesiui, ten 500 pėdų, 600 pėdų, nu kartais 700 pėdų. Bet tai čia visas mėnuo, ir jeigu tu išleisi daugiau negu pusę to, reiškiasi, biudžeto ieškikliai nusipirkti, tai nežinau, koks ten bus rezultatas. Aišku, dabar aš nebebėgioju, kaip būdavo po 30 pėdų ten ir panašiai, kartais daina ir kito, aišku, kai žaidimas mane kito davė ten, o pas mus metimas eilinis. Nu va, vėl penktas laimės. Paskutiniu metu aš laikausi, kaip sakant, praktiškai todėl, kad mane labai palaikė čia draugai, pažįstami, nes žaidimas labai smarkiai mane valgė. Buvo baisus tiesiog nuostoliai, kaip man. Kaip atsimenat, aš turėjau išmušęs šitą gėlį. Emti skill implantą, bet nežinau, aš daugiau negu pusę praradau vienoje aferoje, jeigu tu galim pasakyti. Mes pabandėm vieną mobą pamušti, ten streamas buvo, bet ten buvo minus iš 1000 pėdų ir man žaidimas kol kas atgal viso to neatidavė. Maža to, kad jis to neatidavė, jis ir toliau valgė. Tai yra, prasidėjo migracija, aš ten biškiuką bandžiau mušti kažką, tai kol dar buvo šiek tiek tų pėdų, ar ne? Pavyzdžiui, šitą gėmą Longtutus, bet ten buvo neką geriau. Ir paskutinis mano, jeigu galim pasakyti, džiaugsmas buvo, kad vėl per 2 dienas Longtutai suvalgė mano 400 pėdų paskutinius, plus prie to prisidėjo dar, oi lėlė, nu sukamis tada taip, apibėginėsim mobus, kažkaip taip bandysim. Na, aš nenoriu prasidėti su šitom garadom, visai jūs manęs nedomino, todėl kad jos iškraipys duomenis, ar ne, vienu žodžiu. Ir man tai visiškai nereikalinga, todėl kad gali tą garadą arhofinti ar globinti, ir man tai visiškai nereikalinga. Aš noriu ramiai pamainyti, be jokių tik priemaišų, ne? Dabar mes pabėgsim čia biški toliau, kad jūs mums nemaišytų, jo? Va, iki 5-5-5, atrodo, jos mums neduos ramiai maininti, mums teks savo ten bėgti. Tarp kitko mes įbėgom patį jų vidurį. Ai, čia gal šitie bus. Čia gali būt, kad čia bus nusūga.
Gerai. Ei, o, vaisi. Nu, teks bėgti dar toliau, iki 4-4-4. Jeigu čia nenusūlai, aišku. Jūs matėt, lygiai nesigavo pagauti, pabėgam 4-4. Aišku, tie bėgiojimai gal visai neįdomus, bet toks yra mainas. Ką daryt? Nu. Atbėgom, išsitraukėm iškyklę. Metimas. Laukiam rezultatą. Ir vėl penktas kaimiukas. Taip, po kažką per mobai laksto. Reikia išsiaiškinti. Gal nereikia? Na, papuls pažiūrėsim. Ten šudeliokai mėtysi, ne? Pagal nu šudeliokai to pažiūrėsim. Čia gali būti šitas gi. Kur čia buvo? A, jo, šudeliokai. Atsiprašau už išsireiškimą. Na, mes vyniojom meškerius toliau. Dabar vėl į kitą pusę. Ar ne? Pas jums čia toks biški bordakinis mainas galvas. Jo. Netimas. Aha, netimas. Jo. Tuščia. Na, bėgum toliau. Iškyklė ištraukta. Jeigu ką. Viskas vėlto. Viniuojam toliau. Jo. Taip. 39 tai. Metą. Ir. Taip, aš ten baigiau pasakyti. Nu, vienu žodžiu, aš noriu Arkadijui rast kažką įdomaus, nes, kiek žinau, kaip ieškai lobių, gali, aš jau ne kartą apie tai pasakojau, bet tau gali iškristi ir ginklas, ir šarvai. Daugiau neatsimenu, lyg tai irgi kažkas ten gali pakristi. Vienu žodžiu, visokie linksmi dalykai. Na, mes va, viniojam savo linksmai. Taip, kaip čia dabar? Tralelia. Meto. Pabėgiosime šilvai. Gal penktas. Prieš tai buvo ketvirtas. Žiūrės, tarp kitko vakar aš maininau. Ir buvo labai įdomus dalykas. Nežinau, ar tai paveiks ar ne, bet 12 klaimas iškrypo. Ai, nu jo, va čia gisakiau šitas vadradus. Ai, vadradus jisai bus. Kaiščiai, o, drabužį kūrėjo. Penktas lygis. Ar trečias. Kardų. Inžinierius. Nenoriu su vadradom prasidėti. Taip, aš jas galiu nušauti, iš jų krenta linksmi šitie minikai. Bet manęs tai šiandien, būtent šiandien nevilioja. Kaip sakiau, dėl tam tikrų priežasčių. A mes bėgam toliau. Taip, šiam biškim. Įvyko klaidos. Dabar, jeigu kas kartais norėtų kaip ir donatą padaryti ar kaip, ten yra du šitie, dvi nuorodos. Donation Alert ir Gamecaster. Gamecaster, jeigu aš teisingai išsipratau, tai jeigu streamo metu donatinsi, tai parodys
turėtų parodyti ekrane. Tipo. Nes aš kai streaminu, aš streaminu programą, kuri vadinasi Xsplit Gamecaster. Palaukite, čia nereikėjo mėsti. Bet jinai neduoda, pavyzdžiui, do not alert šitų nuorodų. Ten įdėti, kad, nu, ta prasme, jinai neperima. Kad rodytų, kad iš do not alert atėjo, pavyzdžiui, šitasgi donatas, ne? Tai kad kas per donat alerts, aš tuos donatus tik taip pat skelbiu, jų nesimato streamo metu, kitaip dėja aš kol kas negaliu padaryti, man šita, kaip jį ten vadinasi, blemba, panašiu, nu, OSD, OSB, kaip jį ten vadinasi tą programą, man labai nepatinka, kiti džiaugiasi, jiems ten labai gerai, nu man jis nepatinka. Ten labai daug visko reikia pastoviai daryti, o man tai visiškai neįdomu. Aš noriu greitai, paprastai, nu aš toks esu. Ten ne pusė dienos ten kažką tai reguliuoti, nustatinėti, kad ten tau šis įsijungti streamas. Ir šiaip Gamecaster iš kol kas tikrai nesiskundžiu. Buvo ne vienas jau streamas gyvas. Ir šitagi aš tikrai patenkintas. Na, yra kai kurie apribojama tai. Bet jie yra todėl, kad ten yra nemokama versija. Tai yra Gamecaster Lite, jis vadinasi turbūt. Ten kai kurios funkcijos apkarpytos, aišku. Na, bet man ir nereikia, kad ten būtų milijonas funkcijų, kuriom aš nei naudosius, nei ką, ar ne? Na va, gerai, pasipasakom čia. O jeigu norit streamo metu, kad matytus, tai yra antra nuoroda, kur Gamecaster parašyta, jinai kaip ir turėtų. Kol kas nieks nedonatina, nežinau. Kaip tai atrodo. Ten yra vienintelis blogas dalykas su Gamecasteriu, kad ten pats mažiausias donatas 5 eurai. Ten mažiau nėra. Ten dėja taip. Na, kol kas krenta, galim sakyti, šlakas. Tai yra nieko gero. Markapai visiškai apie nieką. Mes bėgam gilin į dykumą. Metimas, atsiprašau, metimas. Metam. Tuščia. Bėgam toliau. Mm.
Metimas. La. Dvigulis klaimas. Ar ne? Šiaip pagal vėją mums jau reiktų pirkti, nežinau kokį ten. 106 turbūt, bet jis suras turbūt nerealų ir skainuoja turbūt milijonus. Nes kaip matot pas mane, va, visas procesijas mažiausiai. Taip, va, pavyzdžiui, Prospektor beveik 15 lygis, šitas G Surveyor irgi beveik 15. Atsilieka tik tai lobby iškotės 11,4, nu bet matot, jau šita iškiklė pilnai išmaksinta, man jau reikia kaip ir kitos geresnės, bet šiuo metu nei prekybai nematau nieko, nes taip, ištraukiam iškiklę, bėgam. Kol kas tokie dalykai. Na, jeigu koks netyčia hotelis pasitaikė, tai būtų galim pagalvoti apie atsinaujimą. Ar ne? Pagal kitas profesijas. Taip, oi. Mes šį perbėgam, ar ne? Metam. Va, pas mane labiausiai išvystytas BLP snaiperis. 43 lazeris 41. Čia pataikymas. O damage'as BLP 40. O lazeris 36. Taip pat šitas cryogenic damage'as 39. Ir cryogenic hit'as 34. Labai didelį skirtumą, ne? Nu, yra kaip yra, stengiamės. Taip, čia arčiausia šitas, eidam iškasim. Ir vėl tie banit stone, kokiai visur krenta. Čia kaip šitam, kaip kalipso visur naftą krenta, taip šitie visur krenta. Beje, paskutinis mano, o toks, va, beje, va, pasigirsiu, pamiršau papasakot. Ir va, pažiūrėkit, koks linksmas dalykas man iškryto, reiškisi, va, ieškant lobio. Va, pažiūrėkit, kiek čia buvo, pėdas 20, jo? O čia yra parkyt stone. Wow, bet beje, lietuvis nupirko. Vau, faina. Iš 42 pėdus pardavim. Ir pažiūrėkit, koks markapas 3500. Labai malonu, kad nupirko lietuvis. Čia yra fantastika. Pagal, ui, blemba. Ot, padariu. Balonus. Žiūrėkit, tai dar radu. Gerai. Taip pačioje vietoje, ne? Ir vėl banit stone. Nu, jokinga. Gal. Taip, bėgam toliau. Aišku, pas mus jau šioks toks minusiukas susiformavo, bet kol kas turbūt pakenčiama viskas. Ar ne? Bėgam toliau. Tikiuosi, kad aš neprabėgau pranu. Taip. Ai, ne, čia ne. Pasirodė, kad kažkokie ar varžoj, vaisiai, ar daržovės kažkis tokio. Nu, šitie. Nu, šiaip jie visi vaisiai skaitus. Turbūt. Metimas. Nu, teisingai, kaip kitaip.
antras šitas. Ah, vėl vaisi. Penkisdešimt trys. Što, nepaėsiu su tas vaisi. Quenta flux, na čia man atrodo irgi nemarkatas. Na mes toliau bėgam. Ne? Va tokie mūsų pasivaikščiojimai po dykumą. Renkam naudingus resursus. Ar ne? Taip, aš neišmečiu, man atrodo. Ar išmečiu? Ot, balonas, pamiršau. Ne, man atrodo, aš išmečiu. Užsigalvoju, va taip, pamiršti, kur mėtė, kur nemėtė. O kaip yra, tai... Ai, jo, mėčiau, atsiminu. Ir viskas, einam toliau. Dabar čia reik mėsti. Metimas! Okay, pas mus dvigubas laimas. Taip, tai nebaigiu pasakot, vakar aš kai maininau. Man iškrito 12 klaimas. Kažkuo tai ne markapinio, bet 12 klaimas tai yra beveik globas. Jis globas, man atrodo, nuo 13 klaimo prasideda, taip kad vienu aukščiau ir būtų buvęs klaipų globiukas. Ten apie 500 pėdų būtų, o tai buvo, man atrodo, ten 40 kažkiek. Nu, toks minikiukas nemažas. Ar ne? Na, kastuvį aš neskaičiuoju, nes ten centinis toksai. Ką ten 5, kiek mes ten užpildėm? 3 pėdusiai. Kiek ten susidėvęs. A, vat iš kiklę reiks pažiūrėti. Kai. Taip, pas mus dvigubas vėl. Erdūrim. Markam. Taip, dabar jeigu kažką domina, ką mainu donatai, tai jie, kadangi nėra labai daug, pagrindė jie eina šitiem žaidimų įsigijimu, jo labiau, kad kai kurie kaip ir donatina, jie patys ir pasako, kad nori, kad šiki žaidimą nusipirčiau būtent ir jį filmuočiau, ar kaip ten, o tokie dalykai. Visiem donatoriam, aišku, labai ačiū. Aš jūs labai myliu. Labai jam dėkingas. Savai nesuprantam. Atsikaišau, biškį, kad tu mėgas apėmė. Nu, suprantam, ašgi, kaip visada filmuoju naktį. Tada biškį toks yra dalykas. Na, mums dar bėgioti ir bėgiočiai. Pas mus metimas.
Pas mus trigubas. Nu ką, kapstum? Nu, trikampėlis. Jau čia atrodo vėl kažkas tai. A, ne. Jau nebe. Taip, čia koks dydis. Ketvirtas. O čia. O čia trečias. Ir taip. Čia įsiskras. Trys, du, aštuoni, beveik penki, keturi, šitą gal ir skaičiavo. Nu ir čia krūvus. Ja. Taip, mes bėgam toliau. Traukiam iškiklę. Mes šią metim. Reik bėgti toliau. Metam. Nu, šeštas paimus. Metimas. Mes bėgam toliau. Ištraukiam iškiklę. Metimas. Nulis tėrimų mes galėsim arauk. Arba kaip silkė, įstatinės. Ar ne? Jo, katarko atsirado listeriumas, nafta, grau molekulės, čia kažkas neįtikėtina.
Aš giliam šokė. Taip. Metimas. Mes bėgam toliau. Metimas. Mes bėgam toliau. Ar pas mus jau perkrovo? Tuoj dar vieną metimą padarysim, išsikrausim. Ai, nu jo, mes gyvai suprisimim. Išsikrausim. Jau labiau, kad iš vieno man jau reikia pasisukti tarp kitką. Pasimšvietėjimas. Lalala. Kaip ilgai galvojam. Ar ne? Alt CX Stone. Kai šiper daiktis. Taip, pažiūrėsim. Ai, čia šitas. Toksai. Gan įdomus. Va. Akmeniukas. Markapas koks? 114. Aišku, tai seriukas. Tai minutyt, ką reikia. Jo, su man neperkrovo. Taip. Ai. Iš... Aišku, supratau, ačiū. Visą gerą. Nu ką, nu tada šitą. Taip, kraunam šitus visus dalykus. Kaip prisėdo. Kraunam šitus dalykus. A, viskas netelpa. Tai tu, ponas mielas, nori pasakyti, kad čia vaisiai man tokį svorį duoda. Tai aš visus akmenis sukrausiu. Ir tipo, a, viskas. O tu tilpsi? Nu va. Taip, kokis ten mygtukas. Ai, ne, palauk. Reikia dar ką jums pastatyti. Laukiu. Kol išsikraus. Tada statom džipą. И джипа шита. Ай. Виска се, не?
Taip, tada šitą. Ir siunčiam į sandėlį. Toks jau fokusiukas, ir po to sandėlį viską išsitrauks. Nu, kas nežino, aišku, tokių paukštų. Ir kaip matot, mes vėl normaliai bėgam. Metimas. Jau skill boostas, ką mums skill boostas miningą davė. 5 minutės 15 procentų. Ar kiek ten procentų nepažiūrėjom. Taip, pažiūrėsim. Na jo, 15 procentų. Mes kasam. Mirtingai kasam. Išsitraukiam iškiklę. Ir vyniojam toliau. Man reikia 20 metimų. Metimas. Pasimės dvigubas klaimas. Mes kapstome. Kapstinėjimas, ne? Taip, sukamės. Tokiam iškiklę bėgam. Ups. Lala. Metimas. Nu taip, žinom. Ir dar tokį resursą duoti, tokį klaimą. Tiesiog pasityčiojimas. Jūs rimtai. Ar čia kaip jūs suprast? Mes bėgam toliau. Tikiuosi, aš ten nenusiversiu komis.
nesinorėtų į kokią jūrą įkristi ar kur. Palaukite, o kodėl aš nepasukau? Kas per bardakas? Metimas. Pas mus klaimukas. Gerai, o Diantus Liquid. Na, jo iškrinta labai mažai. Ir prijungti nerealu, ar ne? Taip, gerai, dabar bėgsim taip. Išsitraukiam iš kitą. Metimas. Tuščia. Metimas. Strongboxas iškrito. Labai faina. Va toks daičiukas. Taip, dar 100 metriukų prabėgsim ir po to apsisuksim. Tiksliau, biškį daugiau, 111. Nes aš mėgstu apvalių skaičius. Metimas. Oi. Ir vėl ne taip. Sarikas. Trečias. Ir vėl mišys ne tas. Ką, dabar bėgsim taip. Tikiuosi, jis užlips. Va, koksai krūtas bahūras. Oi, mama. Tada, kaip visada, pražipsau tašką. Nu, bet geriau toliau nubėgsim. Bus geriau, man atrodo. Ar ne? Sutinkit su manimi, ištraukiam iš kiklą žinių. Ką, mums liko 14 metimų iš 50. Nu, tiesingai. Ir kas tenai? Rado, rado. Ei, jupšik, mati. Ot, aš užtaikiam. Nu gerai, išmetam čia. Žinot ką, dėlbumų dėliai mes vieną abradą nušausim. Šiaip sau. Įdomų modėlį. Nu. Ir po to vis dėlto mums teks kitaip bėgti. Nu gerai, va, tas. Dvi, gal, tikėtin, trys. Ne, tiek aš jūs tikrai nešaudysiu. Iš šiandien sveiki. Va šitą va. Aš
кошмаре. Где это? Щит эстрады. Экча, Родрада. Visiškai neįdomu. Eik šiau, Vadrado. Tu manęs nedomini. Daugiau. Na, buvo eksperimento dėliai, ane? Aišku, čia iš vieno mobų spręsti, čia visiškai nesąmonė. Na, bet mes balemba. Aš atsiprašau už išsiriškimus. Metimas. Šitą irgi galima nušauti. Taip su. Tiek laiko galvoju ir nieko nepigalvoju, ne? Gerai, kad man čia būtų laisviau kvapuoti. Dar iš šito nukalsiu. Apriimėtė visokio šakarliako. Ne, viskas daugiau aš jūsų nušaudu. Tokio lygo mobas ir tokio šamarliaką mėto. Fū, negražu. Gėda turi būti. Taip, metam. Vėl šeštas kaimukas. Ten kaip gražu, žiūrėk, jūra tiek, upė, kas ten, nežinau. Mes bėgam toliau kol kas. Ar ne? Taip, čia mes metam, viniojam toliau. Ir mums liko viso labo 11 metimų. Metimas. Taip, pas mūsų dvigubas. Stėriumas jo. Kaip įsida. Nu, teisingai, ir vėl kvadrada. Nu, tiek serijų, nu šaut. Mane ten šovinių buvo kažkur, aš tam 6 pėdai atrodo. Ašgi nesiruošiau medžioti. Aš jį neskaičiavau. Taip, pas mane yra 8-6, bet... Taip, čia tyras dar neatsidarė. Ne. Bėgam. Teks jį nukalti tą gradą. Kur šį trainiusį. Nes aš ten eit noriu.
aišku, šis supratau. Jis labai nerimtas mobas. Esate. Jūs man visiškai nepatinkate. Jis kažkada aš liktai filmavau, aš liktai medžiojau jas. Ir ten tarp kitko visai linksma buvo, šiuminikai kryp. Ir visai neblogi. Nu ką aš šį pagal įsijimai. Vis tenka jo šaudys. Ne, viskas, šitas paskutinis eisim ten. Pas mušu jis beje vienas 25 piekai. O, Normandijos kapitonas Salmonas muša. Būt. Ne, čia nerimtas dalykas. Bėgni čia. Čia visiškai nerimta. Taip, palaukit, kur mes čia bėgam? Čia bėgam. Bėgam taip. Kad jie man nesimaišytų. Metam. Tuščia tai tuščia, ką čia siubi pasiginčiasi. Bėgam toliau. Ir žiūrim, ką pamatysim. Metimas. Metimas. Pirmasi. Tuščič. Nu va. Ir minusiukas atsikraustė nepastebėtas. Ar ne? Nors jis ten makalavos ten kažkur. Metimas. Ir vėl bonikstone. Super. Tiesiog. Vėl išsitraukėm iškiklę, man liko 6 metimukai, jų jau nebeilgai liko, kankintis. Ja. Nu, žiūrim kam. Metimas. Tai kam tai labai įdomus procesas. Man pačiam irgi įdomu. Tai pas mus dvigubus klaimas. Taip. Ištraukėm iš kiklę, bėgam toliau.
Metivas. Senai tokį dalyką matėm. Grau molekulės. A mes bėgam toliau. Man liko 4 metimai. Metimas. Pas mus dvigubas. Metimas. Dvigubas vėl. Mes vyniojam toliau. Ir mums liko paskutiniai 2 metimai, ne? Metimukas. Pas mus 4 kojimukas. Ieškiklis. Ir metimas. Paskutinis. Ir vėl kvadrato krūva. Čia mažesnis. Tuščias. Na, dabar laukite. Taip, mes Viktorija bazėje. Taip, išsitraukiam reiškis. Va, čia pas mus kas iškryto iš tų kvadratų 3 pėdai. 6, nu, beveik 6 pėdai, jo. Grubiai, kas šitoks, nepažįstu. Taip, išsitraukia mūsų mašinytė. Sa. Čia liktai vaisių nėra, ne? Taip,
Permetam į sandėlį. O čia ne tas. Čia dabar. Help in vehicle inventory. Čpunk. Čia čpunk. Viskas ne, čituš. A. Ja, viskas. Čia padarom tokį dalyką. Ja. Ir žiūrim. Keep. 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 Čia mes kol kas taip žiūrim. Be markapo. Viskas. Brumrakapo mes 3 pėdai pliusia, kaip matote. Buvo 150, nu aišku, ai, palaukit, reikia pažiūrėti, kiek nusidėvėjo ieškiklė. Ieškiklė mums nusidėvėjo, kaip matote, 3 pėdai. Nes buvo 27, ten atrodo. Ar vis dėlto pėdas nusidėvėjo, ot. Ot mano makaulė, nieko neatsimė. Na, vienu žodžiu. Arba minusas vienas pėdas, arba plius čia keli pėdai. Nu, galim sakyti praktiškai ir be plius. Va toks mūsų mainiukas gavosi, ne? Su jumis kaip visada buvo Nekromas, mes žaidėm Antropiją. Šiek tiek pabėgiojom, pasilinksminom, jums visiems sėkmės. Jums visiems sveikatėlės, nesirkit šiais sunkiais laikais. Antropijai kuo daugiau globų hopų, kuo daugiau visokių linksmų dalykų. Na ir susitiksim kitose video. Dabar iki.